Sveiki, Contribui rėmėjai, vėl šis video būtent skirtas jums. Tai, kad norėčiau šiandien aptarti būtent kontrpuolimo nesėkmes, tai kaip formuotų būtent NATO galbūt pajėgas, arba mes formuotume su to būtent puolimą apie tą, kurį kalbam geležinis kumštis. Geležinis kumštis tai yra sukauptas didelis technikos kiekis į tašką ir ten daromas pralaužimas. Tai va tai yra vadinamas geležiniu kumščiu, bet jis dar nieko nepasako, jis tik tai turi esmė pasako, tiksliau daug ką pasako geležinis kumštis, tai yra sutelkiam daug technikos ir viskas. Bet kad jisai būtų sėkmingas, va tam reikia pasiruošti. Tai vat kaip pirmiausia reikia išvelgti, kokios yra problemos, kokias vat būtent imkime Ukrainos pavyzdį dabar, ką mes turime. Tai yra problema šiai dienai yra kas? Minų laukai, kurių neįmanoma apeiti. Tai čia mes visi žinom, kad jų yra daug ir tankis jų yra didelis. Praktiškai visa Surovikino gynybos linija yra užminuota. Tiek į plotį, tiek į gylį. Tai gylio nieks nežino, plotis didelis. Toliau, rusų žvalgyba bei Ukrainos. Rusų žvalgyba puikiai dirba, mato, kaip jų dar ukrainiečių pajėgos tam išnaudoja puikiai dronus, Orlanus, Zalas. Tai yra žvalgybiniai dronai. Toliau, antžeminės priemonės, tai tos pačius kinietiškus dronus, viską, ką turi, tai žvalgyba dirba puikiai Rusijos, nereikia jos nuvertinti. Tai mes matom tuos vaizdus, kai Ukrainos pajėgos būna sunaikintos, tai viena iš priemonių, reiškia, ne tik stebi, bet ir žvalgo, tai reiškia, leidžia turimos priemonės puikiai orientuotis mūšio lauke rusams ir jie, žino, vis valdo situaciją, sakėme, iš to daro išvada, kaip kas kur juda. Tai čia vėlgi yra planas. Taip, toliau, tai kas neleidžia, tai yra būtent Ukrainos atviros vietos, nu, kur nepasislėpsi. Taip, ten yra didelės atviros vietos, pasvažinėjęs, ten kartais atsistoja ant vienos aukštumos ir matai, nežinau, kiek kilometrų į priekį, ten kulkosvaidžiai nieko negali padaryti, nesunkiai, sakykim taip. Tai įsivaizduokit, tokiom sąlygom reikia kovoti ir tu matai iš tolo judėjimą. Tai va šitoj vietoj yra minusas. Rusų atakos sraigtasparniai prieš tankinės raketos šaudančios toliau negali pasiekti ukrainiečio taktinio lygmens prieš lėktuvinę gynimą. Gepardai, manpadai, gepardai iki 4 km maks. Tai vat, visas šitas priemonės įvertinus galima tai, kas yra, kaip aš sakau, problema ir kas ją sukuria. Tai vat reikia rasti sprendinį iš tų priemonių, kurios yra. Ir būtent tai, kad mes kai kalbam geležinis kumštis, tai nereiškia, kad sukaupau daug technikos ir dariau prasilaužimą. Vis tiek reikalingas planas. Planas, nu, kuris ir prasideda būtent nuo problemų. Tai va tas problemas, kurias aš matau, tai va būtent šitos ir yra problemos pagrindinės. Aišku, ten galima sakyti toliau lancetai, kurių dabar nėra daug, bet jeigu rusai po 3 mėnesių planuoja gaminti po 2000-3000 per mėnesį, tai suprantam, kad tai bus dar vienas galvos skausmas ir vykdyti prasilaužimą geležinio kumščio pagalba bus dar sudėtingiau. Jau jeigu šiandien stringam, tai aišku, to geležinio kumščio dar nebuvo padaryta. Sakykime, jie daugiau šiai dienai išskaidė ir bando lietai daryti, išvalgyti, kitaip sakant, prasigraužti per gynybinę liniją, nu, taip daro, bet matom, judėjimo tempas yra labai lėtas. Sakykime, 15 km per 50 dienų, grubiai tariant, tai įsivaizduokit, kiek reikės laiko eiti iki Azovo jūros. Šiai dienai, sako, pragraužinėja jie pirmą gynybinę liniją, kur yra pati stipriausia taktiškai žiūrint, bet nepamirškit, kad kai jūs pragraužėt pirmą gynybinę liniją, antroji tampa pirminė gynybos linija ir aš jau įrenginėjau trečią gynybos liniją. Tai va šiai dienai jie jau turės 7-8 gynybinės linijas tam tikrose ruožuose. Tai suprantam, kad taip besigraužiant mes ilgai nuobodžiai, kaip sakoma, eisime į priekį su tokiu puolimu ir resursų reikės tikrai labai daug.
Tai sakykime, aš laikausi vis dėlto tos amerikietiškos arba vokiškos taktikos, kad reikalingas geležinis kumštis, kurie moka tai daryti ir reiktų su jais labiau konsultuotis dėl šito reikalo, nesakau, kad nėra blogai tai, ką daro. Taip, jie dabar savo resursus taupo, kaip sako, žuvusių mažiau, bet jeigu paimsime ilgalaikę perspektyvą, klausimas, kur būtų žuvusių daugiau ir sunaikintos technikos. Taip, galbūt trumpuoju periodu geležinio kumščio taktikoje bus daug technikos prarasta, daug žmonių prarasta, bet žiūrint ilgalaikę perspektyvą, tai bus tikrai mažesni greičiausiai nuostoliai negu dabar yra. Nes dabar matom irgi puolimus nesėkmingus, čia gal įdėsiu net video, jeigu pavyks vieną, kaip ukrainiečiai vykdė puolimą. Arba net jį panalizuosiu, sakykime, vat bus gera proga, vat iš to, ką išdėliau, ten labai puikiai viskas matos, kas nepadaryta yra. Tai pabandysiu aš tą panalizuoti, ką būtume darę, kur klaidos, iš ko reikėtų mokytis, galbūt tai pasakyčiau. Tai šitoje vietoje kaip ir kalbu, kad yra skirtingos mokyklos, skirtingos taktikos. Jeigu matėt antro pasaulinio karo žemėlapius mūšius analizavot, matote, kad sovietai mėgo daryti tą daug vietų, vokiečiai kryptingai smūgį. Tai va čia yra tas vadinamas sutelktas kumštis, kuris smūgiuoja į tašką ir daro pralaužimą. Tai labai puikiai tai parodė vokiečiai per operaciją Citadelę, kur puikiai žinojo, kad sovietai žinojo apie tą operaciją, žinojo kryptis, viską detaliai žinojo, pasiruošė gynybą ir vis tiek vokiečiai puolė. Ir šiaip jie išėjo 70 km į gylį, sugebėjo pramušti visą tą gynybą, bet kadangi sąjunga įsilaipino Italiją, vokiečiai metė vieną diviziją, jeigu aš neklystu, į paramą tankų, paramą metė dalį diviziją ar brigadą, dabar reiktų pasižiūrėti, tiksliai nesakysiu, galbūt suklysiu dydžiu, bet esmė tame, kad dalį pajėgų metė greituoju būdu pristabdyti prasiveržimą Italijoje. Tai šia susilpino savo pajėgas, nu ir teko, kaip sakant, sustoti šitoje vietoje jiems. Tai vat, viskas įmanoma yra, tik reikia gero plano. Tai aš manau, kad šitoje vietoje vokiečiai, amerikiečiai puikiai moka daryti tas sutelktas pajėgas ir smokti tašką. Amerikiečių patirtis labai gerai yra Irake, kai jie puolė Iraką. Nereikia sakyti, kad Irakas buvo silpna kariuomenė, Irakas buvo gan tuo laiku savo ruoštų gan stipri kariuomenė, puikiai pasiruošusi, turėjo ir minų laukus, ir to tankų didelę kariuomenę, bet amerikiečiai sugebėjo forwardiniai, priekiniai daliniai eiti į priekį taip, kad einantis rezervas, sakykime, arba antroji linija neturėjo ką veikti. Tai įsivaizduokim, kodėl tai vyko, aišku, sakysit, aviacija, taip, ten vis sraigtasparniam pasidavinėjo tankų daliniai ir visi kiti, bet čia nesmė yra, kad sraigtasparniai, aviacija, ką dabar visi akcentuoja, kad duokit aviaciją, mes pasieksim rezultatą. Ukrainiečiai aviacija turi, jinai puikiai susitvarkė Kijeve, sakykime. Tai šiam momentui tai, ką mes matome, 70 maksimum skrydžių per parą yra pas rusus daromo oro atako. Ar tai yra dominavimas oro erdvėje? Ne, nėra dominavimo. Dominavimas būtų, kai būtų kokie 1500-2000 oro skrydžio. Jie piko metu darė tik 300 oro antskrydžio, tai yra kada buvo prie Kijevo. Va tuo metu tai buvo pikas ir tik tai 300. Kažkada buvau minėjęs, kad amerikiečiai tokiu atveju darydavo prieš invaziją į Afganistaną, darė per dieną virš 3000 skrydžių. Tai palyginimui galite skaityti, tai kai yra 3000 bus, tai aš manau galėčiau sakyti, kada tada dominuoja rusai oro erdvėje ir reikalinga jau pasitelkti papildomą aviaciją. Bet šiuo metu aš manau, kad pirmiausia reiktų jiems patiems inventorizuoti savo priemonės, kurias turi, ir būtent jas išnaudoti 100%. Čia panašiai kaip ir su kontrpuolimu. Duokit priemonės, mes neturim, mes negalim vykdyti, to trūksta. Bet iki to momento buvo duotos priemonės irgi, bet jie galėjo daryti kontrpuolimą su tom priemonėm. Bet nieks nedarė, nes duokit tankus, mes padarysim. Gavo tankus, sorry, nepavyko.
nes kažkas kažkur apsiskaičiavo, skirtingos mokyklos, galbūt generolas Zalužnis puikiai išmano visą tą vakarietišką mąstymą, planavimo procedūras, bet turi generalitetą, kuris, manau, gali ir prieštarauti tam tai mokyklai, nes tai yra dvi skirtingos mokyklos šiai dienai Ukrainoje, yra sovietinė mokykla ir mūsų NATO pajėgų mokykla. Tai šitą vietą, aš manau, Zalužnis puikiai išmano ir jisai bando laviruoti tarp šitų dviejų mokyklų ir, kaip matom, vertinčiau, jis tikrai gerai tai daro ir diplomatiškai dirba, kiek gali, keliu kepūrę prieš jį, šiai dienai be kepūrės esu, bet realiai galiu pasakyti taip, aš įvertinu tai, kad tą visą situaciją, kad Zalužnis tvarkosi profesionaliai, darydamas planus, suprasdamas kiekvieno generolo stipriasias pusės ir juos pastatydamas į tam tikras kryptis. Kaip Sirskis vadovauja gynybai, taip, jisai puikiai vadovauja gynybai, jeigu tai pažiūrėsim, bet jeigu panalizuosim gynybą, gynybos principus, tai yra antras pasaulinis, linijinė gynyba, nežingsnio atgal, laikomės iki paskutinio kario, jeigu pralaužė, tada galvojam, kaip stabilizuojam situaciją ir bandom kovoti. Tai nėra gylio, ką mes turim, vadiname gylį, tas, kas reikalinga, kad tu galėtų manevruoti, ir tai buvo įrodyta jau gynyboje, tai būtent ties Kupiansku, galbūt šiek tiek kas tai įtakoja, negaliu atsakyti, kaip ir buvo prasiveržta rusų, bet ukrainiečiai manevrinę gynybą panaudojo, atsitraukdami, aišku, stabdė priešo pajėgas, plius panaudojo, pritraukė artileriją, artilerija sustabdė tankų puolimą, linija buvo pasilaužimas 5 km gilumo buvo sustabdytas ir per 3-4 dienas, per 5 tiksliai, dabar nesakysiu, reikia pasižiūrėti, jie jos išstūmė atgal į išeitinės pozicijas. Va čia yra efektas mobilios gynybos. Nuostolių tikrai nepatyrė didelių ukrainiečiai ir būtų turbūt didesnius patyrė, jeigu būtų stovė vienoje vietoje, tai kas buvo daroma Severodonecke, Soledare laikė linijas, Bachmute laikė linijas, nemanevravo. Tai, kai tu laikai linijas, tau reikia didelio kiekio žmonių, kad išlaikyti tarpus, išlaikyti gynybinę liniją, o priešui tai yra lengva, nes aiškus yra taškai, kur be šausi vis tiek pataikysi. Tai vėlgi klausimas, kas geriau. Šiai dienai taip yra situacija tokia. Ir kaunasi dvi mokyklos, kai sakau, vienam fronto linijai, toj pačioj krypty. Nieko nepadarysim. Tai vat, grįžtam atgal prie to vadinamo geležinio kumščio, tai yra sutelktos jėgos ir darimo prasilaužimą. Pirmas dalykas, ko reikėtų, tai nesvarbu, ar minų laukas, ar upė, principai išlieka tokie patys, reiškia, technika juda, aptinkamas minų laukas ir vyksta pasiruošimas. Tai pirmas dalykas, tai, kas reikalinga, kad efektyviai galėtų judėti geležinis kumštis, tas ta vadinama technika, kuo mažiau prarasti nuostolių priekyje. Ką darė vokiečiai, tai labai puikiai išnaudodavo motociklistus kaip žvalgos. Jie judėdavo priekyje, priimdavo pirmą mūšį, išsiaiškindavo arba aptikdavo minų laukus ir tuo pačiu, jeigu jie pravažiuodavo, tankai aptikdavo minų laukus, jie užimdavo plasdarmą, pridengdavo išminavimo komandas ir kol vykdavo išminavimas, ateidavo iki jų, jie juda toliau. Tai, sakykime, šitas principas turėtų būti išlaikytas ir šinai. Tai reiškia, pirmas dalykas reikalinga prieki tavęs lengvėjai žvalgai, kurie gali šiai dienai atlikti tą žvalgybą ir sustabdyti, sakykime, pridengti tavo dalinius, kai jie įveikinės minų laukus. Tai pirmiausiai, ką reikia, kai suplanuoti, tai yra kuom nuslopinsit priešo artileriją. Jūsų tankai, kaip sakant, pirmiausia, tai reikia galvoti apie tai, kad jūs sustosit, jūsų tankai sustos. Tai kai sustos tankai, suprantam, kad artilerija prieš tankinės priemonės, sakykime, prieš tankiniai ginklai pradės naikinti jūsų techniką ginkluotę. Tai pirmiausia, jūs turite suplanuoti taip, kad kuom jūs pridengsite tuos tankus. Tai pirmas dalykas yra pirma priemonė, kurį aš paminėjau, tai yra prieštankiniai ginklai. Reiškia, tam reikalingi pėstininkai, tie patys tankai turi žinoti, pėstininkai žvalgai nustato kryptis ir tankai gesina ugnį. Plius artilerijos koordinacija. Tuo pačiu turi dirbti puikiai
kontrbaterinės priemonės, reiškia, kai jūs sustosit, sustoja pajėgos, prieš artileriją taip pat pradeda šaudyti į šitą koloną ir ją naikinti. Tai šitoj vietoj turit būti numatę, tiksliau turi būti numatyta, kaip kokios kontrpriemonės būtent kovos su šitais artileriniais daliniais. Jeigu turit geras kontrpriemonės, ką dabar ukrainiečiai puikiai turi, gali puikiai susitvarkyti pridengdami puolimą būtent nuo priešo artilerijos. Toliau sako, mes turi ukrainiečiai rusai būtent K52 sraigtasparnius, tai yra atakos sraigtasparniai skirti kovai su pėstininkais ir tankais. Tai šitoj vietoj taip, tai yra modernus, sakykim, pagal rusus, tai nėra rusų, tai yra sovietų vis dėlto technika, rusai neturi savo nieko, išskyrus šiam kare viskas, kas yra sovietų sukurtas, pagaminta, tai galbūt tobulinta Rusijoje jau, kada jie sugriuvo, subirėjo Sovietų sąjungą. Tai šitoj vietoj, ką jie panaudoja K52, tai reiškia, kad reikia galvoti, kas gali paimti K52, jeigu žvalgai išėjo į priekį, nes K52, jeigu aš neklystu, iki 10 km gali naikinti tankus, tai reiškia, turimos priemonės, kas yra 3-4 km, tai reiškia, jeigu gali lengvom priemonėm paimti K52, ima. Jeigu šitie nepaima, tada reikia būti numačius patrulinius lėktuvus. Šiai dienai jie dalyvavo oro mūšiuose, reiškia, su lėktuvai ir MiG-29 buvo tam reikalui naudojami. Vienas, reikia žiūrėti pagal taktinius parametrus, kuris lėktuvas gali atlikti, būtent sunaikinti K52, tai tas lėktuvas turi būti jau pastovi ore, arba būti pasiruošęs kilti ir pagal komandą užvesti ant priešo K52, jį sunaikinti ir toliau viskas išvalyti oro erdvę. Trečias dalykas, ką galima panaudoti, ir neturint aviacijos, sakykime, nėra tos aviacijos dabar, kaip jie bando įrodyti, aišku, nėra, mes žinom, kad nes ukrainiečiai taip pat atlieka oro operacijas, atakuoja priešą iš oro, tai naudoti vidutinio nuotolio priešlėktuvinės sistemas. Tai jos stovi gale jūsų kolonos, na, aišku, salginai kolonos, tai yra kažkur tai užėmusios pozicijos ir dengia jūsų oro erdvę. Tai reiškia, šiuo metu pašalinama yra būtent priešo aviacija, kuri gali naikinti jūsų būtent priešakinius dalinius, kurie eina į puolimą. Tai šitoj vietoj kaip ir viskas aišku, toliau reikia būti nusiteikus panaudoti dūmų uždangas, jeigu aptikot minų lauką, užsimėtyti dūmais, jeigu priešas, žinot, kurioje vietoje yra priešą užmėtyti dūmais, kad jis negalėtų efektyviai naudoti ugnies, tai šito dalyko tikrai nesimato, kad ukrainiečiai naudotų dūminės uždangas, nes grinai dūminės uždangos neleis priešui efektyviai naudoti savo ginklo, netgi tiksliųjų savo artilerijos vėdinių, dabar užstrigo, jie turi tenai užvedamus iš Orlanas lėktuvas duoda lazerį ir atskrenda artilerijos šaudinys, prisiriša prie lazerio ir smogia į taikinį. Taip, jis yra idealus, pataiko tiksliai, bet jeigu bus dūmų uždanga, jie negalės užvesti. Tai va šitas dalykas yra trikdomas. Tai vat, kaip sakau, kol kas mes nematom šito veiksmo, kad būtų daug naudojama dūmų uždangos. Kodėl ukrainiečiai teisinas tai, kad jie išduoda savo pozicijas? Ką tu išduosi, jeigu tu jau ir taip esi aptiktas? Tai belieka tik tai dengtis. Ir sakykim, tada, kada tu visas šitas priemonės apjungi visą kompleksą į vieną vietą, tu gali judėti grubiai apie 5 km per dieną. Taip nebus 100 metrų, 200 metrų. Tai vertima, kad bus judėjimas 5 km per dieną. Tai va, tai yra efektyvus puolimo tempas, kuris daromas būtent tas pralaužimas į operatyvinį gilumą, kur gilumoje jau prisijungia operatyvinės rezervas ir toliau tęsia puolimą gilyn. Aišku, čia vienas dalykas dar nebuvo aptartas, nepasakytas, kad
prie viso šito reikalinga dar ir dalinių rotacija. Reiškia, skaičiuokite 72 valandas, yra dalinys juda į priekį, praėjo 72 valandas, mes suprantam, kad po šito jam reikia aprūpinimo, reikia pasipildyti, reikia amunicija, kūras, maistas. Tai yra trys sandėliai, kurie yra be kurių tu toliau nepajudėsi. Tai šitoje vietoje turi būti keičiamas dalinys, jį keičia kitas ir stumiasi į priekį, kad tempas nesustotų. Tai būtent juda, kai sakau, žvalgyba, toliau susidurėm su minų laukų organizuojamos priemonės, būtent dūmai, kas išminuos, jeigu tu dūmus turi, tu gali naudoti distancinio išminavimo priemonės, kur tikrai buvo jos dabar sudaužytos ir ne viena sudaužyta vien tik dėl to, kad nebuvo pridengtos. Aišku, daug kas sakysit, kad čia nusišneku. Tai yra procedūros, kurios turbūt parašytos krauju. Ne mano krauju yra, bet karių, kariaujančių pusių. Sakysit, nieks nekariavo tokio karo. Taip, nekariavo, bet kiekvienas karas yra skirtingas ir nėra vienodų karų. Taip, šis karas yra vienas didžiausių karų. Tai todėl manau, kad reikia išimti iš visų karų geriausias patirtis ir jas būtent panaudoti šitam kare, bet šitam kare mes matom, kad nenaudojamos geriausios patirtis, dažniausiai naudojamos tos blogos patirtis, blogos mokyklos ir iš jų bandoma parodyti, kad jie viską padarėm, duokit ginkluotę, mes rasim panacėją, žiūrėkit, mes pasieksim. Tai va dėl to aš ir pykstu kartais ant savęs, ant kitų, sakykime, diskutuojant, kad, nu, hebra, žiūrėkit, duokit tą, pirmiausiai, nuo ko viskas prasidėjo. Duokit priemonės, nuo ko apsisaugot. Gavo puikiai dževelinus, stingerius. Kijevo operacijų sudirbo, partizanai dirbo, rusai kryto. Sutinka su tuo, tai buvo realiai ta mobili gynyba padaryta. Mobilus pasipriešimas, partizaninis pasipriešimas. Pats žinau porą partizaninių grupių, kurios dirbo ir puikiai dirbo. Ir naikino priešą. Toliau pamatė, kad galima gauti, duokite mums artilerijos. Davė artilerijos, mes laimėsim, davė. Niekas nepersilaužė, įvyko šioks toks persilaužimas. Rusai išmoko kariauti su kontrpriemonėm, apsisaugoti ir vėl tos priemonės netapo efektyviai išnaudotos pirmas dalykas. Ir jos tapo taip, kaip sekant, tik tai ginkluotė, kuri papildė ukrainiečių sunaikintą ginkluotę, kuri buvo sovietinė. Dabar keičiama tokiu būdu į NATO standartus, atitinka čia ginkluotė. Toliau, žiūrėkit, mums reikia tankų ir lėktuvų. Lėktuvų jie kalbėjo iš tikrųjų nuo pirmų dienų, kad reikalingi lėktuvai, to neslėpsiu, visi mes girdėjom lėktuvai. Bet buvo kalba apie sovietinius lėktuvus, tai yra MiG-29 arba su tipo lėktuvus, juos perduoti Ukrainai, ten aišku, tiek čekai norėjo perduoti, kažkas stabdė, paskui lenkai perdavės po kažkiek laiko. Tos situacijos aš nežinau, tikrai kas ten vyko. Bet realiai apie lėktuvus vyko kalba. Bet duokit modernius tankus, kai tik tai pradėjo derybos eiti apie modernius tankus, lygiai greičiai pradėjo eiti kalba apie modernius lėktuvus F-16. F-16, viskas tvarkoja, reikia paruošti ekipažus, reikia paruošti personalą, tai nėra paruošima per 3 mėnesius. Taip mes galim pilotą galbūt apmokinti, kaip ukrainiečiai sako, mūsų pilotai gabus, galim apsimokyti. Viskas tvarkoja, aš sakyčiau, bet šitoj vietoj manau, kad jie apsigauna ir tiesiog, žinot, kaip vaikas, pamačiau noriu. Tai man kartais vaizdas toks susidaro, kad aš matau daiktą išreklamuotą ir aš noriu, bet aš nemoku juo pasinaudoti. Taip mes apmokome karius, operatorius, bet ne, kažkodėl jie nebando apsimokyti personalo. Tai va būtent personalo, aš kalbu planavimo, tų, kurie ruošia planą operacinį, operatyvinį, taktinį, kai mes bepavadysim skirtingų lygmenių, lygmenyje pradėkime nuo bataliono, baigime šiai dienai jie kovoja brigadomis. Tai šiai dienai viskas, kas yra daroma, tai yra taktinis lygmuo paruoštas iki kuopos. Tai reiškia, tai ir vyksta. Toliau štabų nėra. Tai vat, kai ir matome visą tą tokį neįvykimą mūšio, sakykime, kas vyksta. Jie tarpusavį nesusikalba, matom, nėra ryšio, nėra koordinacijos ir taip toliau. Tai va čia yra pasirodo siltos vietos štabų. Tai įsivaizduokite, jeigu mes perduosim dar jiems lėktuvus, kaip jie visą tai suvaldys. Tai yra jungtinė operacija, jungtinis štabas reikalingas, kuris apjungia viską. Žemė, oras, vanduo, galima sakyti ir taip. Nes jie turi šitoje operacijoje greičiausiai naudoti ir
Chersono, sakykime, vandens persikėlimą ir taip toliau. Čia, sakau, čia galima daug dalykų apjungti, bet tai yra jungtinė operacija, kur turi apjungti daug. Bet jie nesusivaldo su, kol kas nesuvaldo ant žeminių pajėgų. Tai ką mes galim kalbėti apie oro pajungimą į šitas operacijas. Kitas dalykas, kad lėktuvai bus efektyvūs šitam jų geležiniam kumštė, sakykime, tai maža tikimybė yra, nes labai tankus tinklas prieš lėktuvinių sistemų. Kodėl sakau tankus tinklas? Todėl, kad rusai sugeba leisti net ant Maviko TOR raketą. Tai o apie ką toliau kalbėti apie nešiojamas. Nešiojama įranga, aišku, ten igla, ta įranga, strėlė, nieko daug igla, jula galbūt, adata. Tai, sakykime, jinai daug ko nepasieks, ten 3-4 kilometrai, nu 5 galbūt. Reiktų pažiūrėti taktinius duomenis ir viskas. Bet suprantam, kad jie turi atlikti visas kompleksas, turi būti sraigtasparniai, atakos lėktuvai, tai yra, kurie padeda pėstininkams eiti į mūšį. F-16, jie yra dviejų paskirčių, kaip deklaruojama, kad tiks ir tam, bet bus prabanga su tokiu prieš lėktuvinių sistemų tinklu, kovoti bus sunku lėktuvams, tai jie greičiau palaikys tik tai apsaugos nuo atskrendančių sraigtasparnių, kurie yra gilumoje, nes jie gali tai pasiekti per atstumą, gan didelį atstumą ir viskas. Tai ar tai ta priemonė panacėja, mano manimu, ne. Tai geriau yra išnaudoti, aš sakyčiau, šiai dienai tai, ką turi, arba prašyti ant žeminių sistemų ir jas išnaudoti 100%. Tai vat būtent, ką mes matome vat tam video, pirmas čia video, kur ukrainiečių kolona juda į priekį, ten vieni reikia, kad tankas vienas sunaudoja, ten irgi kompleksiškai rusai puikiai panaudoja visą tą reikalą. Buvo išminuotas laukas, perėja ir ukrainiečiai važiavo koloną eilinį kartą. Kur žvalgyba, pirmas klausimas? Čia yra iš tikro rusiškas labai puikiai vertimas, ką rusai padarė, kaip tai atrodė, tai jie būtent ir parodė, kad ten dirbo du tankai ir koordinavo artilerijos ugnimi, bei minų laukas, tankai užsirovė ant minų, sustojo, toliau atidirbo kitas tankas, išvažiavo persitaisyti ir taip toliau, taip toliau. Tai vat pirmas klausimas ir buvo, kur ukrainiečių žvalgyba, kuri aptiko praėjimo koridorius ir pastoviai stebėjo mūšio lauką, įspėdama apie rusų tankų pasirodymą bei koreguojama netiesioginę ugnį. Šito nebuvo. Matėm visi, vat video žiūrėkit, analizuokit. Toliau, kur ukrainiečių kontržvalgyba? Žvalgybos veiksmai, ribojantis rusų sugebėjimą aptikti šarvuotos kolonos puolimą ir stebėti mūšio lauką. Nėra, lygiai tas pas niekas neatlikta. Kur ukrainiečių tiesioginės paramos ugnies elementas, kuris paremė puolimą? Nėra. Kur pėstininkų įsilaipinimas ir parama netiesioginė ugnimi į objektą ir aplink? Nėra. Jie tiesiog tam laukė pasimetė, vien tikėjasi, kad viską tai atliks tankai ir pėstininkai savo saugiai išvažiuos. Tokių video yra ne vienas, taip, tai yra klaidos ir jos kainuoja brangiai. Technika yra, kai sakau, nulis emocijų, ją pakeis, bet žmonės apmokyti nepakeičiami greitai. Tai šitoje vietoje vat, klaidos mes ir matom, kad nebuvo plano, tiesiog įsakymas fas arba puolam, tai ir atliko ten kuopos vadas. Минус хлопа. Они наш, они наш там. Да я-то принял, я наблюдаю то, что со 124 точки на 144 идет 8 единиц техники. А у нас там один Алеша. Ну один Алеша, блядь, и накройте хотя бы одну хотя бы. Алеша не наш, танк, ёпта, блядь, который в Новодарке. Ты смотри. Ну, один наш, остальные не наши. Саратов, там скажи пуском. 124-й поднимает. Ты туда мне, блядь, наведи нахуй на эти, блядь, танки ебучие. Я их смотрю, что ты орешь нахуй. Спроси, Сахалин наблюдает? Ой, Да они видели. Птуром работайте, пизда. Птуром работайте. Когда наблюдаешь...
Блять, пусть поддержат чем-нибудь, пусть что-нибудь накрывают сапогом, пусть если, когда видят, видят технику сапогом или... Сапог, сапог, видишь технику в поле. Скажи, пусть АГС накрывает туда эту железополку, похуй. Хорошо, что-то въебали, что-то въебали. Въебало, задымился. Земля поднялась. Нет, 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 въебали первую. Что по НЦВТ, не спроси. Мужичок, не видишь, прием. Мужичок, не видишь, прием. Не работает. Блять, их бать накрыли нахуй! Четыре техники сразу, прям, ай, бля, я ж, сука. Ты видишь, а? Хуярим, хуярим. Блять, и танк хорошо поклал, молодец, сука. Блять, ебать он Рекс, сука, просто пизда. Где Рэмбо, не смотри, он бог. Еба, башня нахуй отлетела у пидораса ебаного. Пусть поддерживают наши, еще НЦВТ, пусть поддерживают. Скажи, танк вывели из строя один. Танк, танк отлетел в Укропске. Пусть прикрывают, пусть прикрывают. Спроси сапог АГС еще есть, пусть туда... Второй танк нахуй разлетелся в Укропске. Минус два танка, у них. Еще, ой, бля, хорошо, нахуй, пизда им, все, им пизда, Скажи, наблюдаю, Блять, охуен! И меня ж мурашки, там пизда им нахуй просто. О, и меня ж, сука, трясет нахуй. Блять, где пацан наш, ебаный урод? Вот он, вот он, вот он. Блять, он еще стоит, сука, ебать он... Герой России нахуй будет в натуре. Блять, он еще ездит и хуярит по нему. Ебать, бля. Ой, сука, красава. Вообще камикадзе, он притык нахуй. Да, он в одного ебет все нахуй. Че по нашим, спроси, че у нас, че по расходу? Спроси, спроси, спроси. Отъебывать, да, наш? Да. Что, пусть, пусть нахуй, он уже делает, сделал. Давай, откройте. Наш откатывается, Блять, меня интересует, блять, такой Донскопа. Им пизда всем там пришла. Вертинимас, клайдос, клайдос, клайдос. Тай мяс супрантам, кодел партнери ненори приимти НАТО, тай ра процедурос пирмас далykas, кодел ненори дуати гинклу. Naujausių, moderniausių, todėl, kad nesugebės jų suplanuoto, greičiau juos praras. Tik įdės daug vilties, o rezultatas bus tas pats, taip kaip ir su tankais. Tankai šarvuočiais gavo, bet nei vienos operacijos kol kas tokios, kad vau, mes pasiekėm, mes padarėm, nebuvo. Jeigu jie prasilaužė kilometrą 2-3 per dieną, tuo ir sustoja. Sustoja, toliau vėl iš lėto, iš lėto bando išjudinti. Puolimas, geležinio kumščio sudarimas principas yra, kad tu judi, judi. Jeigu tu sustoji, viskas, tu neturėsi iniciatyvos. Tai va čia turi ir keisti dalinius. Tai yra sužeisti tankai, palieki juos, judi toliau. Taip, tai yra žiauru, kalbama apie tai ar humaniška, ar teisinga, bet kito kelio nėra. Jeigu tu nori išlaikyti iniciatyvą, tam turi būti sudarytos evakuacijos komandos, kurios tuos tankus ištraukė, sužeistuosius ištraukė, jais rūpinasi, o... Priešakiniai daliniai, kurie vykdo būtent tą prasilaužimą, laužiasi tolin į gilumą. Ir tol, kol nepralauž paskutinės gynybės linijos ir neišeis į operatyvinį gylį, tol laužiasi. Tai vat, šiandien galbūt pabandžiau pakalbėti apie visą šitą geležinio kumščio planą, kaip jis atrodytų, sakykime, iš mano perspektyvos. Sorry, kai aš sakau, aš vyr leitenantas, tik tai neplanuoju divizijos brigadų operacijų, bet per tiek metų realiai daug
įgijau patirties, daug bendravimo, daug skaitimo, analizių. Dėkui lygiai taip pat mano draugams šiai dienai, kurie yra pasibaigę ne vieną užsienio koledžą, karinį koledžą, būtent aš turiu menį aukštesniųjų vadų, kur tikrai padeda su informacija įvairiais klausimais. Tai va, dėkui už gerą žiūrėjimą, kaip sakant, dėkui, kad prasidedat, dar kartą padėkosiu atskirai prie Contribee platformos palaikymo, išlaikymo, sakykime, aišku, nieko čia aš nesilaikau iš tos Contribee, realiai saldainiams, kaip juokauju, dalinai kūrui šiokiam tokiam pasidengti, kada būsiu tenai ir viskas, bet ir tai gerai, yra smagu, tai yra hobis, ir jeigu tikrai yra klausimų, galite rašyti, atsakau, neignoruoju. Dėkui už paramą. Gero, kaip sakant, žiūrėjimo, geriau tiksliau jau pasižiūrėjote iki sekančio video. Dabar ruošiu aš apie K52, gal pavyks surinkti informaciją ir apie jį padaryti video. Bus sekantis video, greičiausiai K52 arba kažkas išlys tas, kas tikrai aktualu tai dienai ir pabandysiu lygiai tokį patį video padaryti.